ти журните и таблото работниц пинди жерелско воско и поръчали. Сейчас ставайте, ставайте с ведоритурием, да нами блога с рутине, с угривом там килини. Подарим лапы гера с ишвадас, еще одна с рутине се. Labai gerai subaudavom, kad reikėjo, kad nebuvo komandinių pražangų. Ir kaip matoma, puikiai gynyba du kėlinius antrą ir ketvirtą padėjo išspręsti mūsų rezultatą. Tiek. Ir tai atrodė iš šalies, kad jūsų komanda labiau norėjo visko. Ant kamuolių krisdavo, ar ne, ir tai labėjo kamuolius įtikinamai. Toks vaizdas ir jums buvo aikštelėje? Na, žinot, aš žiūriu savo komandą, varžovų nežiūriu. Tikrai nereikėjo papildomos motivacijos ir legionieriai gerai sužaidė, ypatingai Viveris, kuris yra, man atrodo, nesuklydo prieš sezoną, yra tokių svarbių rungtynių žaidėjas, kartais jį reikia paprašyti, kad jis agresyviau žaistų vidutinėse rungtynėse, tai šiandien to nereikėjo, na ir visa komanda. Taip, darė gerus sprendimus, aukojosi vardant komandos, gavo baudas, tai šiandien norėjom laimėti. Apie jūsų priekinę liniją, Grantas irgi pasižymėjo taškais, kiek buvo svarbi šiandien priekinė linija? Na, priekinė linija iš viso, aišku, dar labai anksti sezonas yra tolimas, bet nuogastavom dėl ketvirtos pozicijos, bet toks vaizdas, kad penkta ir ketvirta pozicija yra mūsų stiprioji varomoji dalis. Tai jie visada gerai sužaidžia, tai rezultatas priklauso, kaip sužaidžia gynėjai. Taip, kad tikrai tiek Džėjus, tiek Simas, tiek Gytis tas pats, jo antrojo kursi labiau įsidrasino ir sužaidė geras rungtynės. Ir čia, manau, kad mes kartais, galbūt ne tokios komandos kaip ir Žalgirį, bet kartais čia mes turim pranašumą. Po jūsų techninės pražangos Žalgiris pirmavo keturiais taškais, bet atrodo, kad po to komanda įjungė dar aukštesnę pavarą. Galima tai pasakyti? Na, tokia ta techninė pražanga, tokia pusiau planinė, pusiau ne, norėjosi išjudinti. Galbūt buvo abejotinas švilpukas, kuris nuėjo ne mūsų naudai. Tai jeigu tai padėjo, daug dėl, kartais tai nepadėjo. Apie kitą Masiulį minėjot, kaip galima įvertinti jo žaidimą, rungtyniaujant su komanda, kurią jis atriklauso? Na, kaip minėjau, pirmoji pusė šiek tiek gal susikaustęs, bet žinom, ką jisai gali ir tikrai geros galimybės. Tik tai laiko klausimas, man atrodo, ar jisai jau šiemet, ar dar už metą, ar už dviejų pradės žaisti aukščiausio lygio kaip šiandien, o kad jisai, jeigu bus sveikas, jeigu viskas bus gerai, turi gerą charakterį, gerai dirba, turi gerus įgūdžius, tai manau, kad geras tai žaidėjas, šio laikinis gali žaisti ir ketvirtoj, jeigu reikia penktą poziciją išpręsti iš darbą. Treneriu, esate kalbėjęs, kad kol kas starto penkito žaidėjai nepelno tiek taškų, kiek galėtų ankstesnėse rungtynėse, ar pagaliau jų pavyko išsireikalauti to geresnio žaidimo iš tų pagrindinių žaidėjų su geru atsarginiu indį? Ar pavyko, jeigu atvarai, kad nežiūrėjau, kaip šiandien nusakėsi šitas atsarginiai ir pagrindiniai. Metam tokį penketą, kuris galbūt geriau gynasi, šiek tiek bijojom dėl savo pulimą, mes gane tokį penketą prie Žalgirį, bet pradėjom nuo gynybos ir pasiteisinti. Treneris sakėt, kad nesižvalgot į varžovus, bet jeigu atvirai ar ketvirtame kelinėje Žalgiris atpažįstamas jau buvo? Aš nenoriu kalbėti apie priešininkų komandą, žinot, aš turiu daug reikalų savo daržę ir noriu išsispręsti savo problemą. Mes, mūsų sezonas banguotas ir tam pačiam Lietkablį namie pralaimėjom ir išvykoj pralaimėjom duobėtas rungtynės, na, o Žalgiris žaidė, po to bandė rizikuoti. Dažniausiai, kai pralaimėjai, reikia rizikuoti, už tą riziką buvo nubausti, bet nesinori vertinti Žalgirį žaidimą, noriu vertinti savo žaidimą. Sveiki, labas vakaras. Visų pirma, svarbiausia pasveikinti varžovų trenerį ir varžovų komandą su puikiom rungtynėm. Tikrai nusipelnė laimėti, buvo geriau paruošti, taip toliau. Antras dalykas – atsiprašyti Žalgirio fanų, nes tai, kokį vaizdą pamatėm šiandien, tai neparodo visos mūsų klubo istorijos ir buvo neatsakingai pažiūrėta į klubo
marškinėlius ir, ir viską, apie ką mes esam. Nepadariau savo darbo. Šiom dienom iki rungtynių prieš Efesą stengsiuosi, kad mūsų vyrai pataptų vėl tokiais pačiais žmonėm, kokie jie buvo praeitais metais. Tikiu, kad jie gali tokiais būti. O tada pradėsim dirbti ant krepšinio pusės. Taip kad daugiau neturiu šiandien ką pasakyti ir iki kitų susitikimų. Atsiprašau.